Dvi tvirtovės aplankiau. Tai viena šita, o kita va šita. Tamsu ten, kaip žinot kur. O, jau čia kvepia kaip lietuviškų miškų. Samanos, grybai. Jau aš čia grybausiu, manau. Žiūrėkit, koks gražuolis auga. Kaip tau Dzūkelis baravyką praeis, a? Ava, kokias. Einu. Ir vėl aš randu baravyką. Jeigu šituose kalnuose miškų būtų, tai saugiausia eiti būtų paskui prancūzus. Jie tokie triukšmingi, tai nereikėtų nei gąsdinti gyvūnų, patys gyvūnai meškos, vilkai iš šonus išsilakstytų. Čia dar vieni griuvėsiai matyti. Gili bala prieš mane. Tėkšt. Statoma, renovuojama. Šiek tiek palandžiusim, pasižiūrėsim. Čia uždaras kiemelis. Šaudymo angos. Čia ko gero pertvaros buvo. Aš spėčiau, tam vienos durys, kitos durys įėjimą. Pertvarų nėra, supuvo ko gero. Stogo nėra. O matyta laiptai jo naujai padaryti. A čia kur sakiau, kur pertvara, kur vartai, tai kad neįgriūti. Čia kadaise buvo grindys. Dabar naujai laiptai padaryti į viršų. Išvis lipu, kopiu. Žmonių yra, matau irgi. Moteris su vyru vaikšto. Prancūziškai kalba, prancūzai vietiniai. Šiaip pilis suderinta su natūraliu akmeniu. Priaugyta, kaip sakoma. Aišku, restauruoti čia viską beprasmiška. Tikslo nėra. Uždėta didelė lenta, atrama sienos ir parašyta. Čia atsargiai. Prancūziškai, vokiškai ir angliškai. Mes atsargiai čia pasižiūrėsim. Kažkokį tai kiemelį einu. Čia Rebinvėl miestelis. Alzacas, Prancūzijos dalis. Čia žemuma. O čia kur aš esu, tai jau ir kalnai prasideda. O ten žemuma. Reinas teka, kitoj pusėje Reino Vokietija. Įėjimas dar priimu, kažkas su yra užrašyta. Zonenmaier 84. Kokie langai, kaip gražiai padaryta buvo. Dar lipu aukščiau. Aš šiais griuvėsiais prisikarstysiu. Čia kitoje pusėje pilies. Tokias nuostabus vaizdas į mišką. Apačioje vyninė.
Ko gero dar į pilį. Tiksliau į patį bokštą teks palipėti. Nusiknisiu šiandien. Kaip turi būt, man atrodo. Nu ką, palipėsiu. Tamsu ten. Kaip žinot kur. Opa, galvą jau susmušiau. Mediniai laiptai padaryti viršų. Tokie laiptai viršų. Mediniai. Gero šaudymo angos. Iš akmens padaryta siena. Sienos plotis apie 2 metrus. Aš lipu laiptais, bet aš pamačiau, yra, kad papuvę šiek tiek. Šias tai betoninis, ko gero. Bet kur vidury lipau, tai balkis papuvęs toks. Tai va, sikarėblino į bokštą. Va, tokie vaizdai. Eisiu ir aš dar tų takeliu į kitą tvirtovę. Va, tikrai gražu verta buvo. Aikštelė ant bokšto nedidelė, bet aplinkui gali eiti, žiūrėti. Panorama gera gaunasi. Debesys žemai slenka. Nusileisdinėjau, einu iki sekančios. Tai iš tikrųjų pasižiūrėjau, dar yra viena, va šita dar yra. Tai to jinai nedidelė, ko gero. Ir po to dar viena yra, aukščiau. Tai turėčiau šiandien jas 3 ir aplankyti. Norėčiau aplankyti. Nu, aš ir galvą jau susmušiau šiek tiek. Va, čia. Barkštelėjau biškį, makaulį. Čia išeini ir tas tokis vaizdas, wow. Tik kad žmonės sunkiai lipa. Nu tai jie su lasdom, teisingai, kas turit lasdas, tai būtinai pasimkit jas. Aš tai ir vandenį pamiršau, lasdų nereikia man. Toks takelis veda tarp tvirtojų. Toks įdomus takelis. Net ir vokiečiai prancūziškai sveikinasi. O, čia irgi geras vaizdas atsiveria. Ant uolos tokios pastatyta tvirtovė. Geras. O čia jau tvirtovė Giesberg. Vadinasi, 1300 metai pastatyta. Čia jau Giesberg tvirtovė. Greta viena kitos. Čia ko gero labai ir palaipėt nebus kur. Ko gero ne. Čia gal ir viskas. Žmonės pertraukėlę pasidarė. Nejauku stovėti šalia krašto. Čia visur visas kraštas, tai yra vynuogynai. Visur vynuogynai. Šioks toks šlaitas, saulės daugiau ir vynuogėm tinka. Augina vynuogės, gamina vyną. Tai 2 tvirtovės aplankiau. Tai viena šita. O kita va šita. Ir dar 3 tvirtovė. Tai pasižiūrėjau žemėlapio, dar gal kažkur 1,5 kilometro kelio veda, bet yra nukirtimas, status, lipimas į viršų. Nu, dar ir tą norėčiau pasiekti, manau pasieksiu. Tai va tikslas toks. 2 aplankiau. Nors jau kojas aš jaučiu, jau kojos pavarga. Bet aš kaip ožys. Pamačiau, užsinorėjau ir aš turiu veikti. Nes sekantį kartą, ko gero, jei vieni būsim, tai tikrai neatvažiuosim. Ko gero.
Tai aplėksiu, kiek galėsiu. Nes iš tikrųjų dar labai įspūdinga pilis, visiškai netoli, gal tokie, sakytų, 5-6 kilometrai. Nu, jau ten tvirtovė labai didelė ir iš apačios matosi. Tai sekantį kartą, ko gero, bandysiu važiuoti tenais, stoti ten, lipti tenais iki kitos pilies. Įspūdinga labai didelė pilis. O šiandien aplankysiu šias tris. 2 šalia kitos yra, visai greta. O 3 toliau aukščiau. Čia bus galutinis mano taškas. Einu šiuo keliu. Tai žmonės pasirinko šitą maršrutą. Pasižiūrėjau, jo, šitas maršrutas į priekį yra tolimesnis. Jis ko gero netoks status, netoks pavojingas. O grįšim statesniu. Tai va, aplankiau 2 tvirtovės, lipu dar iki 3. Čia dabar kelias eina kaip Švedija ir Norvegija. Akmenys, samanos. Nu, įdomus kelias. Kuo aukščiau kyli, tuo kelias įdomesnis. Vis į kalną ir į kalną. Nuo kalno bus lengviau leistis, manyčiau. O, jau čia kvepia tokiu lietuvišku mišku. Samanos, grybai. Jau aš čia grybausiu, manau. Bent jau akys lakstės. Ir beržynai, ir pušynai. Jau čia man patiko. Lipu aš nuo kalno matau lyg tai baravykas. Nu, taip abejoju. Tingiu leistis aš iki jo. Čia slidu nuo kalno. Šiaip dar man lipti nemažai. Tai visai po kojom rasiu, tai nuskinsiu, bet iš šono jau nuklyst, jau tikrai ne. Dar netikras, ar ten tikrai baravykas. Jei būtų žinojęs, kad tikrai baravykas, liptau pasižiūrėti. Kaip sakoma, dzukelis kaip baravyką paliks. Girdėjau priekaištus. Dzukelį, kaip tu baravyką palikai? Koks tu dzukelis? Buvo ir tokių, kad nenuskindavau, parodydavau, kaip auga, kad Vilma nuskindė. Priekaištus sulaukti. Dzukelis ir grybo nenuskinė, baravyko. Negali būt, sako. Ir kopim toliau. Toks kelias toliau sudėtingesnis, kad palėja esmė tame. Bet akmenys neslidus, gan saugu eiti. Nepatikėsit. Žiūrėkit, koks gražuolis auga. Kaip tau dzukelis baravyką praeis, a? Pažiūrėkit, koks gražus. Bet vaeidamas iš karto apie grybus pradėjau kalbėti, iš karto pajaučiau tiesiog savo nosim, kur gali grybai auti. Ir iš tikrųjų, keliai žiūrau baravykas. Tai dabar iki pilies, man atrodo, eisiu žymiai, aš lėčiau. O kaip tokį gražuolį suradau. Nu, jau žiūrėsiu aš atidžiau. Nors ir taip eidamas akis krypo jau. Eina dzukelis mišku ir mato vėl kažką tai. Agi vėl baravykas. O, koks gražuolis. Ala, kokies. Einu ir vėl aš randu baravyką. Tai va, jau 2 baravykus radau. Vokiškai Steinpilz.
Viena dzūkaitė likus tai pavydėjęs. Na, aišku, jai nebuvo galimybės ir su šuniu šauniai nemato, jo nepatampysi, nepavesi, nepanešiosi šitais kalnais ir taip sunku. Čia dar vienas. Raudona apačia. Nežinau, kas šitai. Aš jo neimsiu. Nu, labai gražus, bet šio nepažįstu. Ko gero, greičiausiai jie valgomi. Bet aš jo neimsiu. Ten irgi raudona. Ir čia raudona apačia. Tas jau toks baravykas, kaip pas mus, gražus. Balta apačia. Tokie aš paimsiu. Tokia raudona. Neimsiu. Tų baravykų raudona apačia, jeigu ten baravykai. Gal kiek kitai vadinasi. Porių šitoj daug. Tai aš jų neimu. Aš jų matau. Paviršių tikrai raudona apačia. Ko tokias rausvesnė. Tai aš jų neimu. Mes dzūkeliai imam voveruškas, voveraitės ir baravykus šiaip. Nelabai kitų imame. Ir ten makavykų būna, paberžių. Tai labiausiai tai baravykai ir voveraitės. Tai va, jau išėjau. Ten ne bažnyčia. Ten irgi tvirtovė, kokia pilaitė. Tai štai į pačią viršutinę, į trečią užkopėm, štai jinai kokia. Čia dar į vieną į trečią, užeiname mes tvirtovę, kur šiandien veda. Tai mes pasižiūrėsim. Aha, čia išorės siena. Čia toli nenueisim. Panoramos nėra, debesys užėjo. Ir mes esam debesyse. Aha, čia irgi toli niekur nenueisim. Čia ko gero galima ant bokšto dar užlipti. Va, to bokšto ko gero galima užlipti. Kultūra labai maloni. Iš tikrųjų, žmogų praleidži visada padėkoja. Praktiškai mato, kad tu šiek tiek palauki. Visada jaunesni, vyresni, nesvarbu. Visi padėkoja. Malonų žmonės. Čia vyresni šitų mačiau sunkiai nusileisdinėja. Abulia! Aš irgi ne jaunuolis. Sunkiai irgi kopia, bet lipu. Aha, į pilį tai neužlipsi. Norėtai. Kopičias tai nukirstas. O. Nu ir gerai. Ir nereikia. Debesyse nelabai ką ir pamatysime. Tai va tokia panorama. Apsiniaukė, debesys užėjo. Tai va, nusileisdinėjau. Pasiekiau aukščiausią tašką, tolimiausią vietą, kur galėjau pasiekti. Leidžiuosi atgal. Leisiuosi irgi tų kelių. Ne to, kuriuo atėjau. Jis statesnis, bet trumpesnis. Nors ganėtinai priekį irgi stačiu lipau. Labai reikia po kojam žiūrėti. Šita viršutinė 643 metrų aukštyje buvo. Šiaip aukštis, gal nėra labai įspūdingas, bet jeigu nuo žemumos kyli, praktiškai mes buvom žemumoj, tai jau jaučiasi. Tik į viršų, tik į aukštį pakilti. 643 metrai aukštyje. Tik užlipus į viršų, dabar tai buvo apsiniaukę, debesys užėjo, nieko nesimatė. Gerai, leidžiuosi kitų kelių, tiesesnis, statesnis. Nu, čia kelias bus nepaprastesnis, manau. Bet jis tiesesnis. Tokie nusileidimai kalnais, tokie ganėtinai statūs. Atstumas trumpesnis, bet tu ir lėčiau lipi. Statesni laipteliai.
Bonjour. Bonjour. Pastebėjau, prancūzai kamerų kaip ir nesibaido. Vokiečiai daugiau baidydavosi jų. O prancūzai ne. O čia jau prasišviečia, jau čia matosi šiek tiek. O ten aukščiau. Nu, o kaip gražiai atrodo. Čia va viena pilis, jinai įspūdingesnė, ten buvo ką paveikti. Antroje tai neypatingai ką, trečioje dar mažiau. Nu, mano batai neslidus, ko gero tai. Virvė nereikalinga. Na jo. Čia pastovi prie krašto pagalvoju, kur šitas kojas dėti. Oba. Yra čia ką palaipiot. Nuliuks. Prancūzai liptami į kalną dainuoja. Ne taip kaip vokiečiai. Vokiečiai niekad negirdėjau, kad dainuoja, niuniuoja. O prancūzai dainuoja. Inselėjo lietus, tai skėtį turiu. Skėtis visai gerai. Labai patogu. Uolos tokios. Toks nusileidimas. Kaip nuo kalnų nusileisdinėjau su skėčiu. Kaip ponas. Tai pačiam laikyti reikia. Nusileidinėjau, paskui manęs eina irgi jauna šeima su mažiuku vaiku. Tai jau vaikas griūna, jūs pavargo, jam tai neįdomu. Tėvam vienas dalykas, o vaikam, jiem tai dvigubai sunkiau, trigubai. Mažas kojytės, aukšti laiptai. Šitam kelyje daug žmonių jau leidžiasi. Daug leidžiasi, daug kyla. Prancūzai tokie irgi triukšmingi. Liekanos tvoros. Jeigu šituose kalnuose miškų būtų, tai saugiausia eiti būtų paskui prancūzus. Jie tokie triukšmingi, tai nereikėtų nei gąsdinti gyvūnų, patys gyvūnai meškos, vilkai iš šonus išsilakstytų. Nes įsiskaitęs, tai tie patriukšmauk, su meška nesusidursi. Tai eik paskui prancūzus, jeigu yra prancūzai. Visi gyvūnai iš šonus išlakstys. Čia gražiai išėjau, ant uolos pilis. Kažkaip tokia ir tai būni, tu net nepastebi viso to grožio kažkaip tai. O tu dabar, vat realiai, matai, visą tai kaip sena tvora, senos pilies ir ant uolos kita pilis. Tiesa, griuvėsiai likę, bet gražu. Surado išeitį kaip su vaiku. Tėvas ant sprando užsidėjo. Ir vaikas patenkinas, šypsosi. Krykštauja, vėl jam gerai. O, čia sunkiai moteris lipa slidu, ko gero, ne taip paprasta. Dar matyt reikia palipėti. Kiek turistų keliautojų kalnais laipiojančių, nemažai. Važiuoju. Reikia labai po kojom žiūrėti. Čia panašiai kaip Norvegijoje. Akmenimis lipi. Viena klaidelė ir koja išsisukai, išsinarinai, susižeidėjai. Tai va, lipdami priekį prancūzai, kur lipo, visgi moteris susitraumavo. Aš nemačiau, šiek tiek atsilikęs buvau, paslydo. Kažkokiu tai būdu galvą susitrenkė už galvos laikosi, žmonės stovi.
Tai iš tikrųjų slidu, akmenys, molis. Labai reikia žiūrėti orų prognozę, kad pavojinga lipti iš tikrųjų. Jaunesnis, lankstesnis jis dar, o vyresnis tai vis tiek sukaustytas, netokie judesiai. Ir reikia labai atsargiai. Tai geri batai, kas be ko, dar apie tai net ir nekalbu. Bet irgi pirmiausia žiūrėti orą. Čia jau irgi saulė buvo kaip ir nieko. Bet dabar ganėtinai slidu. Labai reikia būti atsargiam. Lipu šiuo takeliu, o ten paukščiai taip triukšmauja, kokios papūgos. O, čia vynuogynai. Jau čia prasideda vynuogynai, vynuogės. Čia realiai paukščiai rėkia. Realiai pasakykit, kas čia per paukščiai pagal garsą. Paukščių aš nematau pačių. Kaip įrašas kokias garso. Parašykite iš tikrųjų, kas čia per paukščiai tokie. Kieno čia garsai. Pradžiai buvo kaip papūgų. O čia kokias kaip kaštonas kažkoks tai įdomus. Įdomus augalai, įdomus paukščiai, garsai sklinda. Gražus tas Alzasas. Ir miesteliai labai gražus, ir pasivaikščioti yra kur. Palaipiot. Vynuogės ko gero nuskintos, nes nematau, jau tik mažiukės likusios tokios. Ko gero jos visos bus nuskintos. Čia yra ir nuo lietaus pasislėpti, bet nedaug vietų nuo lietaus pasislėpti. Bet yra viena kita. Žmonės užlipę tokį stumą aukštį, atsigeria, pavalgo. Čia kaip dirba tarp vynuogių. Traktoriukas važiuoja ir skina vynuogės, kad nereikėtų viską nešioti. Sena miesto tvora pačioj. Ir dirbi ir žiūri iš viršaus į patį gražų miestelį. Ten matyti ir toliau vynuogynai aukščiau eina. Miestelį žemai, vynuogynai aukštai. Bet vynuogės mažiukės, visai mažiukės, ne tokios, kokias parduotuviai perkam. Čia jos ko gero specialiai vynui. Tai štai nuo kalno jau nusileidau. Jau beveik prie miestelio. Čia labai įdomus irgi augalai. Spalvos tokia žalia, geltona. Čia vynuogės. Vynuogynai. Dideli vynuogynai. Kaip tik kalnas, taip vynuogynai. Kelias grįstas labai geras. Čia tam, kad mašinos galėtų pakilti. Vyno kraštas, Alzasas, Prancūzija. Tai va ir keliaujam, vaikštom, žiūram, stebim. Lipu pasišuoliuodamas. Dabar patogu taip lipti. Čia ko gero upelis, nuteka vanduo, ko gero, kai tirpsta sniegas. Klausimas, sniegas ar čia būna. Greičiausiai būna, ilgai nesilaiko, bet ko gero būna. Nes šiandien yra
čia jau daugiau gal vyrauja Viduržemio jūros klimatas, čia šilčiau būna. Mes gyvenam ne taip toliau, ne taip toli nuo čia ir skirtumas būna kokie 6-7 laipsniai. Mes šiek tiek kalnuose, kalnuose, o Prancūzija žemiau ir jau Alpės neužstoja Prancūzijos. Jau jeigu čia pučia iš Viduržemio jūros, nuo Ispanijos, pietų Ispanijos ir pietų Prancūzijos, tai jau neužstoja kalnai. Tai čia klimatas visada šiltesnis. 2 savaitėm viskas greičiau pradeda žydėti, žaliuoti. Tai va, jau išeinu aš į miestelį. Ir jau kalnai šiandien nelaipiosim. O va čia va kur vaikščiom, tai čia vynas spaudžia. Kaip tik ir vakar dar žiūrėjau, visa priekaba buvo išspausta vynogių. Skanės sultis perpildinėjo viduje, o išspaustos nuospaudos jau buvo priekaboje. Kaip kalnuose greit vanduo pakyla. Vakar čia vos bėgo, o šiandien jau taip gan smagiai. Naktį palijo ir šiandien lyja. Ir jau vanduo susikaupęs, jau nuo kalnų, jau stiprokas srovė, jau šniokščia. Tai štai, kur mes kemperį buvom pasistatę, mes prie pat, kai buvom, tai nematėm, kad ant kalno yra pilis, nes užstojo. O dabar aš einu iš kitos pusės ir matau visą tą grožį. Tai čia viena pilis, antra pilis. Ir ta antra pilis dar ne viršūnė, dar ten reikėjo pakopti, dar normaliai pakopti. Tai šiandien pavaikščiojau, prisilaipiojau, pavargau. Sotus šiandien. Reiks važiuoti namo.